komunistų, socialistų, dviveidžių, satanistų, maybe you are Rusas, maybe tu ar kažkoks kitas irgi. Skraidimas, važiavimas automobiliu ir taip toliau, ten karvės, jautinos valgymas ir taip toliau. Kenkia planetai, tai blogai, oi, kaip reikia kovoti. Pilnu pilniausiai velniai. Kodėl? Todėl, kad yra žmonės priklausomi nustatymą. Bičiuli, labas, Vadimas Zizas, Zizas on Air, 7 epizodas, aš nežinau, ką jūs ten tokio užkūrėt. Facebook'e ir YouTube'e, ir mačiau dalinas žmonės ir Instagram'e, iš tikrųjų paskutinis Zizas on Air, be abejo, labai kontroversiškas įvyko su ta Eurovizija ir su mano nuomonė. Jūs neįsivaizduojat, žinokit, kiek žmonių unfollow paspaudėjo, kiek aš sekėjų praradau, vien dėl to, kad išreiškiau savo nuomonę, įsivaizduot, ir man kai kurie tai tiesiog unfollow paspaudė ir viskas, nes aš matau pagal skaičius, kad jų mažėjo, o kai kurie man parašė žinutes, ir tipo, kaip tu čia taip lygėjasi, kaip tu čia taip sakai, o tai ten, o tai kaip krikščionis tenais kryžiaus kelius darė, o tai kaip, bičiuliai, aš tai ne už religiją, aš tai už Dievą, suprantate, religija tai sukūrė žmonės. Ir kryžiaus kelius darė ne dievas, o kryžiaus kelius darė žmonės, kurie įsivaizdavo, kad reikia vat būtent taip kovoti su arba netikinčiaisiais, arba su kitos religijos atstovais. Aš tai nesakau, kad kryžiaus keliai yra gerai ir kad reikėjo žmonės deginti ant laužų ir taip toliau. Čia, žinokit, žmonės sugalvojo, aš to nesugalvojau. Man Eurovizija tai buvo visiška šetono išgama. Po keli pasirodymai, tas vienas Airijos pasirodymas, tai man yra visiškas satanizmas, nežinau. Daugelis iš jūsų be komentaruose, bent jau tie iš jūsų, kas man parašėt komentarą YouTube, tai sutinka su manimi ir taip toliau, tai te laimina jūs Dievas, bičiuliai. Visus kitus, kas nesutinka, tai irgi jūs te laimina Dievas, galbūt kada nors atsibusit, galbūt mano podcastai arba kokios nors knygos įtakos jūs teigiami kitaip pasižiūrėti, kitokių kombų pasižiūrėti į visą šią situaciją. Prieš mus pradedant, beje, šiandien pasistengsiu padaryti ZSUNA ir žymiai tokį pozityvesnį, kaip ir jūs ir prašėt, nes pagalais praeitas buvo ir užpraeitas buvo tokie tamsesni, tai šiek tiek šitas bus šviesesnis, bent jau aš įsivaizduoju. Bet prieš mums pradedant, bičiuliai, tai noriu paskaityti vieno žmogaus komentarą, kuris man rašė. Beje, vardu jisai, aišku, kad netikras vardas, bet aš Boris. Rašo, na, žydų neniekinu, bet esu prieš zionist, man irgi unfollowint. O aš sakiau, kad visi, kas esat prieš žydus, kurie esat antisemitai, kurie sakot, kad žydus reikia tenais daryti su jais labai blogus dalykus įvairiausius, tai iš karto unfollowinkit, nes aš su tokiais žmonėmis, neapykantos pilnai žmonėmis, nieko bendro turėti nenoriu. Beje, aš nesakau, kad su palestiniečiais reikia taip daryti. Ašgi sakiau jau ne kartą, bičiuliai, kad tai, kas karas visada yra blogai, abi dvi pusės pralaimi. Ypatingai tada, kada kare yra aukų, vaikų, senelių, moterų, visiškai nieko bendro neturinčių su karu žmonių, tai yra civilių, tai yra 10 kartų blogiau negu bet kokie karo veiksmai. Taip kad, bičiuliai, neišsigalvokit to, ko aš niekada nesakiau. Aš jam varšau, Izraelis turi teisę egzistuoti. Jei manai, kad Izraelis turi būti sunaikintas, spausk unfollow. Jis man rašo, ne, tai sakau, gali egzistuoti. Tai jisai sako, aš prieš zionistus, bet Izraelis gali egzistuoti. Žmogus turbūt nežino, kas yra zionistai. Zionizmas tai tie žmonės arba toks judėjimas, kurie galvoja, mano, kad Izraelis privalo egzistuoti. Izraelio vieta, teritorinė, geografinė vieta yra būtent prie Palestinos, taip galvoja zionistai. Tai jisai pats savo prieštaravo, sako, aš prieš zionistus, po to sekančių žinutį rašo, ne, tai sakau, gali egzistuoti, bet nereikia fabrikuoti ir naikinti Palestinos. Jei pasidomėtum, kokį režimą palestiniečiams įvedė Izraelis, jog palestiniečiai net iš savo šalies išvažiuoti niekur negali, be jų leidimo, bei būt pastoviai opresijoje. Aš rašau. Matei, kad UN, tai yra Jungtinės tautos, JT, sumažino aukų skaičių 2 kartus. Prieš tai skelbė Jungtinės tautos, kad buvo tiek ir tiek nužudyta Izraelio palestiniečių, bet iš tikrųjų peržiūrėjo ir 2 kartus mažiau. Įsivaizduokit. Tiesiog įsivaizduokit, sako, nužudė 100 000 palestiniečių. Labai daug, labai daug. Kiekviena gyvybė yra tragedija, a ne? 100 000, įsivaizduokit. O po to sako, ne, žinok, mes persigalvom ir iš tikrųjų ne 100, o 50, nes 2 kartus sumažino skaičių. Tai įsivaizduokit, vieną miestą, Lietuvos vieną nedidelį miestelį, tarsi paliko į tada gyvą, jau pasirodo. O, tai jau ne tiek daug ir žuvusių. Kiekviena gyvybė svarbi, beje, primenu. O kaip reaguotum, aš jiems rašau, o kaip reaguotum, jei Lietuvą užpultų kaip Izraelį? Ir vat man žmonės rašo, nu tu taip,
Negalima, civilių žudyti negalima, vaikų negalima žudyti. Iš viskai, kas ten dabar bandoma iš tos Palestinos padaryti, bandau ją nušluoti nuo žemės paviršio. Sutinku, negalima vaikų žudyti, senelių, civilių, moterų, negalima žudyti. Sutinku, pilnai. Paimkit tokį scenarių. Įsivaizduokit, spalio 7 dienos įvykiai yra padaryti ne su Izraeliu, bet su Lietuva. Taip, žinau, pas juos yra geriausia žvalgyba, kaip taip įvyko, kad jie pražiopsojo ir kelias valandas jokio veiksmo nebuvo. Daug, daug klausimų. Viską suprantu, skaitau, bičiuliai. Bet įsivaizduokit, kad tas įvyko ne su Izraeliu, bet su Lietuva. Jeigu jūs, jeigu, žiūrėkit, aš nežinau, kas čia tas, aš Boris, jisai turbūt netgi nepatriotas, beje, po to mane kaltins, kad aš netgi ne lietuvis esu. Bet man kaip lietuviui, žiūrėkit, aš gimiau, užaugau, 33 metus pragyvenau Lietuvoje, esu lietuvis, mano tėtis, lietuvis, mama ukrainietė, visą gyvenimą pragyvenęs Lietuvoje, myliu šią šalį. Jeigu kas nors užpultų Lietuvą, man žinokit, aš jums tiesiai šviesiai pasakysiu, man jau žinokit, būtų nesvarbu, jeigu kažkas užpultų Lietuvą, man būtų nesvarbu, kas ten, kai yra žudomi teroristai, o Hamas yra teroristai, man jau būtų, žinokit, nesvarbu, ar yra ten civilių aukų ar ne. Kodėl? Nes užpuolė, ne mano šalis užpuolė, mano šalį užpuolė, mano gimtinė užpuolė. Mano gimtinės niekas pulti negali. Ir man ten jau nesvarbu. Jeigu ten kažkur teroristai slapstosi mokyklose, viešbučiuose, ligoninėse ir visur kitur, ir jie slapstosi, ar tai buvo įrodyta ne kartą, jiems buvo sakoma, bičiuliai, arba jūs nesislapstot ligoninėse, mokyklose ir tose vietose, kur yra civilių, vaikų, senukų, moterių ir taip toliau, arba, sorry, bet žinokit, bus negerai. Jie nesupranta. Bet sorry, bet iš tikrųjų yra negerai. Tad jeigu pakeisti Izraelį, pavyzdžiui, Lietuva, man brangia šalimi, tai yra mano gimtinė, aš žinokit, norėčiau, kad ta šalis, šalis agresorius, tas režimas, kuris tai padarė, tas režimas turi būti ištrintas. Tai teroristai, jų neprivalo būti visame pasaulyje, visuomenėje. Tai va, aš jam rašau, o kaip reaguotum, jei Lietuvą užpultų? Jis sako, neatsako, aišku, į klausimą. Jis man klausimas į klausimą. Beje, Zionistų nemėgsta, bet klausimą į klausimą, kaip tikras žydas atsako. Kas ką pirmas užpuolė? Kiek laiko Palestina po priespaudo buvo? Vadimai, senelė, aš tave seniai visai seku, nepasiduok dezinformacijai. Aš jau klausiu, o kas rašoma Hamas įstatuose? Beje, Hamas įstatuose dar 80, nepaminu, kelintais metais buvo parašyta, kad jie kovoja su kuom? Su žydai, su Izraeliu. Ir jie sakė pas juos įstatuose. Įstatuose parašyta, kad jie nori ištrinti Izraelį nuo žemės paviršiaus ir žydus. Hamas nėra Palestina, jie tik kovotojai už ją. Aš sutinku, Hamas nėra Palestina. Nėra. Čia lygiai tas pats, žinokit, kaip Rusija nėra Putinas. Visa Rusija nėra Putinas. Aš įsivaizduoju, kad mano manimo, aš tai primetu, 80% rusų nenori jokio karo su Ukraina. Nenori. Bet juos atstovauja Putinas ir jo režimas. Todėl mums dabar sakyti, kad visi rusų yra blogi, tai yra va toks. Aš taip pat niekada nesakau, kad visi palestiniečiai yra teroristai. Ne. Grupiruotė, teroristinė grupiruotė, kuri vadovauja tai šaliai Palestinai, Hamas, jie yra teroristai. Jeigu mes sakome, kad rusams reikia padaryti revoliuciją tam, kad nušalinti Putiną, kad po galais jie nustotų žudyti ukrainiečius, tai lygiai tą patį mes tada turim sakyti ir palestiniečiams. Ir aš sutinku su tuo. Aš sutinku su tuo. Putinas sėdė jau 20 metų valdžioje ir dar sėdės 10 metų, jeigu dar bus gyvas. Tas pats ir Hamas, tas pats ir Palestina. Jeigu palestiniečiai nori gyventi taikiai, reikia nušalinti Hamas. Kitaip nieko nebus. Arba Izraelis nušalins Hamas kartu su daug civilių. Labai gaila, bet civiliai žuvo, žūsta ir dar žus. Aš jau klausiu, kovoja? Statutė parašyta, kad reikia išnaikinti visus žydus. Aš turiu draugų žydų ir juos palaikau. Taip, aš turiu draugų žydų ir juos palaikau. Tai man artimi žmonės, šeimos draugai. Bičiuliai, aš Lietuvoj turiu draugų žydų, tikrų žydų. Ne ortodoksalinių tų, kurie vaikšto labai keistai apsirengę ir taip toliau, aš tokių nepažįstu. Bent jau kol kas Amerikoje tai galbūt susipažinsiu. Bet jie tikri žydai. Bet suprantat, aš jums pasakojau, kad žydai yra labai įdomi nacija, tauta, kur Lietuvos žydai yra žydai. Jie Lietuvoje gimė, užaugo, bet jie vis vien yra žydai. Rusų žydai yra vis vien žydai. Jie Rusijoje užaugo, gimė, ten visą gyvenimą gyvena 50 ar kiek metų, bet jie skaitosi žydai. Amerikietiški žydai. Yra vokiečių žydai, lenkiški žydai, visame pasaulyje yra žydai. Jie gyvena kitose šalyse, bet jų tautybė, jie turi pilietybę ten, JAV pilietybę,
Lietuvos pilietybė, Rusijos pilietybė, Vengrijos pilietybė ir taip toliau. Bet jie pagal tautybę, jie yra žydai. Tai aš jam rašau, kad pas mane yra draugai žydai. Ir čia beje susipažinau su nemažai žydų, nuostabus žmonės, bendraujam ir taip toliau. Tai man artimi žmonės, šeimos draugai. Tai rašau, tai šaunuolis, bet kodėl jie ne Izraelyje? Nes patys nepalaiko režimo, teisingai paklausk jų. O kodėl jie turi būti Izraelyje? Čia tas pats kaip sakyt, Zizai, o tai tu toks patriotas, o tai kodėl tu taip myli Lietuvą? Pasakai, va dabar man čia pasakoja, koks tu esi patriotas, arba kaip tu myli Lietuvą, savo gimtinę, bet kodėl negyveni Lietuvoje? O kas man pasakė, kad aš turiu gyventi Lietuvoje? Ne, aš turiu gyventi ten, kur aš noriu gyventi. Pasaulis dabar laisvas. Ačiū Dievui, Lietuva, Europos Sąjungoje, geri ryšiai. Per viso Europos Sąjungoje galiu gyventi be jokių problemų su lietuvišku pasu. Su JAV geri ryšiai galima gauti vizą lengviau, negu tu būtum rusas, arba kinas, arba dar kažkas. Taip kad čia argumentas apie nieką. Aš jiems rašau. Ne, jie Lietuvoje gimė ir užaugo, bet jie žydai. Aš lietuvis, nors ir gyvenu JAV, bet visada išliksiu lietuviu ir palaikysiu Lietuvos žmonės. Nes tai mano žmonės, mano broliai ir sesės. Pasirašau po kiekvienu žodžiu. Jūs suprantat lietuvių kalbą, jūs esat mano broliai ir sesės. Koks tu, jisai man rašo, koks tu lietuvis? Vardo ir pavardės kilmė nelietuviška. Žodžiu, žiūriu, tu esi brainwashed. Darau paslaugą tau ir unfollowinu. Sėkmės visame kame. Aš jam atrašiau žinutę. Gimiau ir užaugau ir 33 metus pragyvenau Lietuvoje. Mano tėvas lietuvis, mama ukrainietė. Lietuvių valstybinį egzaminą išlaikiau 48 balais. Parašiau 2 knygas bestselerius Lietuvoje, lietuvių kalba. Nufilmavau daugiau negu 200 podcastų lietuvių kalba. Tau neužtenka? Tavo problemos. Lietuva, tai mano gimtinė, visada buvo ir visada bus. Aš nežinau, iš kur tokie žmonės atsiranda, kurie, sako, vieni yra labiau lietuviai, kiti yra nelabiau lietuviai. Vardas tavo nelietuviškas, reiškia, esi nelietuvis. Pavardė tavo neaiškios kilmės, reiškia, esi nelietuvis. Brolau, aš bent jau savo tikrą pavardę rašau Facebook'e ir visur kitur. Vadimas, Zizas, tai ir man tikroji, vardas ir pavardė. O tu pasivadinės, aš Boris, tai tu tikrai turbūt ne rusas. Ne lietuvis, atsiprašau, bet maybe you are rusas, maybe tu are kažkoks kitas irgi. Taip, kad tau aiškinti apie lietuvį. Brolau, ne, bičiuliai, labai didelė įžanga. Netgi, žinokit, atsigert užsinorėjau. Aš už tai, kad visame pasaulyje, kaip populistiškai skamba. Beje, apie tai irgi galvojau, kad neretai žmonės, ypatingai politikus, ypatingai konservatorius dabar kažkodėl kaltina, o, populizmas, tu esi populistas, kalbi tai, ką nori išgirsti populiacija. O tai, ar ne populiacija išrenka vadovą šaliai? Man atrodo, populiacija išrenka, ne, demokratija. Tai reiškia, dauguma, jeigu sako, dauguma, bent jau, 51% žmonių šalies, jeigu sako, mes esam prieš emigraciją nelegalią, mes esam prieš aukštus mokesčius, mes esam prieš tam tikrus dalykus, mes esam prieš karą, mes esam prieš, tai man atrodo, čia ir turi judėti ta šalis, jeigu tai yra demokratija pagrįsta šalis. Nes tauta, populiacija, sako, mes norim taip ir taip. Ir kad sako, tu esi populistas. Jo, tu sakai tai, ką nori išgirsti publiką. Taip, jie nori išgirsti tai, ką jie nori. Jie nori, kad šaly būtų saugu, kad ekonomika būtų gera, kad darbo vietų būtų gerų, kad sąlygos būtų suteiktos, kad komunaliniai mokesčiai būtų mažesni, kad patys mokesčiai būtų mažesni, kad mūsų broliams ir seserims nereikėtų keliauti į kažkokią tai šalį ir tenais žudyti nepažįstamų, nesuprantamų jiems žmonių vien dėl to, kad kažkas nusprendė tai padaryti. Tai populizmas yra neblogai, populizmas yra gerai. Blogai yra žadėti ir nepadaryti. Blogai yra paimti tą populizmo kortą su ją, sužaisti ją, uždėti kaip kozerį ant stalo, mes ir sakyti, to, aš ten tą padarysiu, ir visi, yes, taip ir darom, taip ir norim. Išrenka jį, o jisai atsisuka užpakaliu į savo elektoratą. Vat čia yra dviveidiškumas. Beje, apie vieną dviveidį iš karto turbūt ir pradėkim šiandien kalbėti. Šią savaitę, ar tai jau praeitą savaitę, pas vieną labai gerą žmogų, kabutėse, aišku, gerą žmogų, buvo jubiliejus.
pas Markušą, aš kaip vadinu Markušą. Markas Zuckerbergas. Mark Zuckerberg. Zuckerberg. Žinau turbūt, kas tai yra. Tai yra Facebook įkūrėjas ir jisai vadovauja Facebook'ui. Beje, vieną, dabar iš top, man atrodo, 20 arba top 30 kompanijų pagal vertę pasaulyje, tik tai du žmonės vadovauja kompanijai, kurie yra kompanijos steigėjai. Vienas iš jų yra Nvidia steigėjas ir jisai vadovauja kompanijai iki šiol, jisai yra CEO. Antras yra Mark Zuckerberg ir jisai jau 20 metų vadovauja Facebook'ui. Kas man nepatinka su Zuckerbergu? Man nepatinka jo produktas? Ne, man patinka jo produktas. Man patinka Facebook'as, man patinka Facebook'o reklamos. Man patinka Instagram'as. Nu, ne jisai jį sukūrė, bet jisai jį nupirko ir pagerino. Prieš daug metų nupirko, jisai buvo kitoks. Dabar Instagram'as irgi neblogas. Aišku, algoritmai ten visi sukėjo cenzūrą ir taip toliau. Nepalaikau, bet WhatsApp'as? Ne, nepatinka, šlamštas visiškas. Jo nauja aplikacija Twitter'o kopija Threads? Ne, nepatinka visiškas šlamštas. Bet Facebook'as, Instagram'as, geri produktai. Žiūrėkit. Kuo man tada nepatinka Markuša? Kuo man nepatinka Markas? Aš labai nemėgstu dviveidžių. Labiausiai pasaulyje nemėgstu komunistų, socialistų, dviveidžių, satanistų ir bulys, kaip čia, agresorių. Vat kurie rodo savo agresiją ir jie taiko prieš silpnuosius, o ne? Vat išnaka kažką į valdžią ir jisai jaučia tą valdžią. Jisai nori valdžios prisisiurbti ir 30 metų sėdėti tenais ir valdyti kitus. Ir vat, daryti su jie opresijos. Pavergti jūs. Visais būdais. Ekonomiškai pavergti. Visais įmanomais būdais. Laisvę atimti. Irgi visais įmanomais būdais. Jau matėm, kas vyko 20-21 metais. Po tokių nemėgstų žmonių. Ir be abejo dviveidžių. Taigi, yra toks labai fainas. Beje, pasižiūrėkite aš pačių video. Vat šiandien vat, jūs matot video. Kaip jūs galvojate, kas čia? O čia yra Marko Zuckerbergo naujausia jachta. Aš net pavadinčiau tai ne jachta, o tikrų laivų. Pasižiūrėkit, kokio jinai dydžio po galais. Ir pasižiūrėkit, ten yra netgi krepšinio aikštelė. Ant laivo, ant jachtos yra krepšinio aikštelė. Dabar aš ką pykstu, kad Zuckerbergas yra labai turtingas žmogus, kad jisai turi ten apie 60 milijardų. Nežinokit, aš tai tikrai nepykstu. Aš pykstu dėl to, kad jisai pasisako, kad reikia labai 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 stebėti klimato kaitą ir jo labai negerai žmonės elgiasi, reiškia, labai daug žmonės skraido, reikia turbūt apriboti, apie ką sako Europos Sąjungos atstovai, kad reikės turbūt ateity riboti, kiek gali žmogus skraidyti. Reikia apriboti, kiek jisai gali važinėti ir kokiais automobiliais jisai gali važinėti. Euro 5 standartas, mažai euro 6, mokesčių, dar daugiau mokesčių užvarom. Iki 35 kilintų ten metų norim atsisakyti Vokietijoje berods dizelinių automobilių, jo nafik iš karto. O tai palaukit, o jūs suteikėt kažkokias tai sąlygas žmonėms pereiti nuo dizelio iki benzino? Jeigu žmonės daug važinėja, tai jie sutaupo pinigų važiuojant ir naudojant 6 litrus dizelino vietoje 12 litrų benzino. Dvigubai mažiau jie sumoka už kurą kiekvieną mėnesį. Jūs sakot, kad reikės atsisakyti dizelinių automobilių. Arba dar daugiau uždėti mokesčių. Arba dar daugiau uždėti mokesčių ir akcizų ant kūro. Euro 6 standartas ir taip toliau, ne? Apmokestinti pagal įsivažiavimą į miestą, kas yra dabar apmokestinama daugelio megapolių Europoje, ne? Tas pats Berlynas, Münchenas, pabandykite įvažiuoti. Ten yra tokie ratai, arba tas pats Oslas. Kuo labiau į centrą nori įvažiuoti su automobiliu, tuo daugiau pinigų tu mokėsi. Reiškia, daug važinėjai automobilių, ajajai, kaip blogai. Valgai daug jautinos, ajajai, blogai. Karvės bezda, daug išmetamųjų dujų, metanolio, jeigu aš neklysiu, tai vadinasi šitos dujos. Oi, kaip kenkia visam pasauliui, klimatas kenčia, kaista planeta, taip karšta, kad net šalta pasidaro. Apie tai jau kalbėjom praeituose su jumis video, ne? Pasiskaitykim vieną iš straipsnių. Facebook CEO Mark Zuckerberg, an outspoken proponent of climate change activism, owns a private jet which burned more than 158,000 worth of jet fuel in less than 2 months. Taigi Zuckerbergas, kuriam priklauso Facebook ir jisai vadovauja, jam priklauso taip pat ir vienas iš didžiausių lėktuvų. Gulfstream G650. Jisai per 2 mėnesius vien kūrui. Išnaudojo tiek pinigų, kiek jūsų butos kainuoja. Jisai sumokėjo už kūrą vien lėktuviu per 2 mėnesiam 158 tūkstančius dolerių.
Kiek tai? Tai yra daug ar ne? Dabar skaitom toliau. Jisai, reiškia, skraidė iš New Yorko į Massachusetts, į Pensilvaniją, Teksasą, Kaliforniją ir taip toliau. In that time, Zuckerberg's private jet emitted more than 253 metric tons of carbon. Per visus to 2 mėnesius, jo lėktuvas išmetė 253 tonas oksido. And greenhouse gas that experts say that is contributing to global warming and climate change. Kurio ekspertai sako, kuris būtent šitas dioksidas ir kenkia mūsų planetai. Kiek tai yra daug, ar ne? 253 tonos tų dujų. Vien dėl to, kad jisai skraidė privačiai lėktuvų. Vienas skraidė. Nu, ten, okei, ne vienas. 10 žmonių maksimum skraidė, ne ten. Personalas ir taip toliau. By comparison, the average American has a total carbon footprint of 16 tons a year. Pavyzdžiui, vienas amerikietis, vidutinis amerikietis, į metus sudegina 16 tonų. Bičas sudegino per 2 mėnesius 250 tonų. Vidutinis amerikietis sudegina 16 tonų į metus. Labai nemėgstu dviveidžių. Labai, žinokit, nemėgstu dviveidžių. Sako, viena daro kitą. Pasiskaitykit, prašau, knygą Nassim Taleb pavadinimu Your Skin, kažkas tokio. Vat čia jinai pasirodė. Joje kalbama apie... Beje, Nassim Taleb yra vienas irgi iš fainiausių tokių žmonių, kuris smarkiai prisideda prie pasaulinio ekonomikos forumo. Prie WEFO, World Economic Forum. Irgi ten geras veikės. Bet knygos jo geros, man knygos jo patinka. Tai jisai sako, kad anksčiau architektai, kai jie padarydavo brėžinius tiltui, pavyzdžiui, ir tą tiltą pastatydavo, architektai turėjo nakvoti keletą dienų arba keletą savaičių po tuo tiltu. Kodėl? Nes kaip tu suprojektuosi, brolau, taip ir išgyvensi. Jeigu tu suprojektavai blogai ir šitas tiltas nugrius, tai nugrius tavo ant galvos po galais. Taip ir čia. Jeigu tu sakai, kad skraidimas, važiavimas automobiliu ir taip toliau, ten karvės, jautienos valgymas ir taip toliau, kenkia planetai, tai blogai, oi, kaip reikia kovoti. Bet pats niekšas skraidai privačiai ir dešimtis kartų viršyji tiek, kiek sudegina įprastas žmogus tiesiog važiuojant į darbą, nes kitaip jis neturi galimybės patekti į tą darbą. Jūs norit, kad jie visi važinėtų dviračiais, pas važinėk dviračių, brolau. Dvivediškumas, Hipokratas, negaliu pakęsti dviveidžio ir Hipokratų. Šiandien klausiau podcasto Tucker Carlson. Beje, kas nežinot, kas yra Tucker Carlson? Oi, iš karto, bičiulis, noriu pasakyti. Prieš tai mane vadinu Vatniku. O, tu sakai ten Eurovizija yra šlamštas, tu Vatnikas. Antisemitizmas, blogai sakai ten. Mes už Palestiną, tu esi Vatnikas. Ką nepasakytum, dabar esi Vatnikas. Bičiuliai, alio, kažkas beldžiasi, atidarykit du duris. Tai dabar, ką pasakysiu, tai jau pasakiau pavardę, Tucker Carlson, jūs už kartą pasakysit, Vatnikas, žinot kodėl? Nes Tucker Carlson prieš 2-3 mėnesius padarė interviu su Putinu ir jį visi užpuolė. Lietuvą užpuolė, Vatnikas, kaip tu gali dimti iš interviu iš diktatoriaus, tyrono, ta. Amerikoje čia irgi, jisai čia padarė tokį blogą dalyką, jisai nuvažiavo kitą šalį ir padarė interviu, žurnalistas padarė interviu. Palaukit, žurnalistas, man atrodo, jo toks darbas daryti, imti interviu iš įvairiausių žmonių. Nu, tiek to. Taip, kad bičiuliai, galite rašyti etiketę, Vatnikas, vadinkit, kaip norit, man nusispjaut. Tucker Carlson, vienas iš šviesiausių protų Amerikoje, vienas geriausių žurnalistų, kuriuos tik tai galima rasti Amerikoje ir turbūt visame pasaulyje. Jisai darė podcastą su Dave Smith. Dave Smith yra komikas, dabar labai politizavosi, gerąją prasme. Beje, iš vis, bičiuliai, ar jūs pastebėjot, kad iki 2020 metų ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje, be abejo, pasaulyje, tai sakykime, dėl Trumpo ir Bideno, dėl JAF rinkimų, Lietuvoje, dėl Seimo rinkimų, dėl visų COVID, paminėsiu šitą žodį, jau YouTube'as ne taip algoritmą jungs, dėl to susirgimo ir visų ribojimo žmonės politizavosi. Labai daug žmonių pradėjo sekti politiką. Ir žinokit irgi,
Aš tas pats, vienas iš jų. Iki 20 metų aš žinau, kas yra Lietuvos prezidentas, kokios ten partijos yra, kas vadovauja maždaug frakcija ir taip toliau. Žinojau, kas yra JAV prezidentas, žinojau, kas yra viceprezidentas ir kokie ten kandidatai dažniausiai būna ir taip toliau per tuos rinkimus. Bet nuo 20 metų, žinokit, aš manau, kad labai retas kas išliko nuo šaly. Beveik visi įlindo į politiką ir dabar kiekvienas turi savo nomį. Kas yra gerai? Beje, įdomus faktas. Čia jau patys rusai, beje, sako, kiek aš stebiu YouTube'ą, žmonės, ypatingai po įvykių 23 metais, kada Rusija užpuolė Ukrainą, žmonės sakydavo, plemba, Putinas prasuko labai įdomų dalyką. Kai jisai pakliuvo į valdžią 99 metais ar 2000-aisiais, kada jau ten Jelcinas alkoholikas pasakė, kad aš jo nebegaliu, ir taip toliau, kuris beje yra išdavikas, parsidavėlis, pardavė Rusiją, išpardavė visų pirma saviškiam, privatizacija, visi jo draugai arba kas užnešė jam daugiau pinigų, visiems jiems atiteko fabrikai, naftos kompanijos, deimantų kompanijos, anglies kompanijos ir taip toliau, visi oligarchai. Kas yra be žodis oligarchas? Dažniausiai žmonės sako, o oligarchas, tai čia labai turtingas žmogus. Ne, ne, oligarchas tai būtent žmogus, kuris visą savo turtą gavo iš to, kad jisai paima natūralius resursus iš šalies. Ir oligarchai būna tik tai rusiški. Man atrodo, oligarchais dar skaito ir ukrainiečius, ir baltarusus galbūt, bet man atrodo, kad oligarchais galima vadinti tik tai rusus. Visi tenais Abramovičiai, visi šitie, kurie sėdė, ten, kurie turi Gazpromą, Angliai, kurie ten kasa ir taip toliau. Tai visi oligarchai. Tai vat jisai, Jelcinas, beje, yra parsidavėlis, išdavikas ir viskas, kas priklausė prieš tai šaliai, nors ir nenustabiausiai šaliai, komunistinė šaliai, bet visgi priklausė tipo šaliai, jisai viską atidavė, pardavė vieniems žmonėms, privatiems asmenims, kurie dabar tą patapo, senų seniausiai jau patapo milijardieriais. Tai žmonės Rusijoje sakė, taip, Putinas padarė tokį įdomų dalyką, kad jisai atėjęs į valdžią, jisai visiems taip užsuko protą, visiems verslininkams, visiems žmonėms užsuko protą, tarsi sakydamas netiesiogiai, žiūrėkit, mėly mano Rusijos piliečiai, aš užsiimu dabar politiką, okay? Aš jaunas, aš žinau, ką aš darau, aš užsiimu politiką, padarau geriausią šalį, kokią galiu padaryti, su mokesčiais, verslams atidarom, duodam daugiau laisvės, mokesčius sumažinam, pradedam juos mokėti, aišku, ten buvo reforma padaryta, ir padarom nedidelius mokesčius, taip kad aš užsiimu politiką, vidinį ir išorinį, jūs į politiką nelyskit, nereikia jums jokios šioje pozicijos ir taip toliau. Aš nelysiu prie jūsų, gerai? Ir iš tikrųjų, kai jisai atėjo valdžią, Rusija neblogai sekėsi. Ir Rusijoje netgi yra toks posakis, sugražinkit man 2007 metus. Aš manau, kad 2007 metus galima pasakyti tą patį ir apie Lietuvą, ir apie Ameriką, apie visos šalis, turbūt viso pasaulio. Ir lygiai tą patį galima būtų pasakyti, sugražinkit man 2019 metus. Nes tiek 17, tiek 19 metais, tai buvo vieneri metai iki didžiulės krizės. 8 metais nekilnojamo turto burbulas, Lehman Brothers, kolapsas, visi žino, kad kiek to reikėjo metų, kad atsigaut, ir aš neklysiu, būtent tada buvo padidintas PVM'as 2%, teisingai, nuo 19 iki 1% ir buvo sakoma, kad tai tik tai keliams metams, kol krizė bus išspręsta. Man atrodo, praėjo jau kiek 15 metų, PVM'as vis dar 21%, o ne 19%, taip kad niekas negrįžta į senasias vėžės. Ir 19 metais lygiai tas pats, man atrodo, 19 metais ir pasaulio ekonomika buvo faina, ir viskas buvo gan ramu, nebuvo susirgimo. Po to nebuvo karo Ukrainoje, po to nebuvo dabar jau Izraelio, Palestinos, Irano ir visų šitų dalykų, nebuvo šito didžiulio sąmyšio. Tai vat Rusijai sekėsi gerai iki 7 metų, nes naujas lyderis taip atėjo, jaunas, jisai pradėjo gerai bendrauti su amerikiečiais, su Bušu, jisai ten turėjo gerus santykius, jisai neblogai bendravo su Merkel, su Tony Blairu, jisai gerus ryšius turėjo Europos Sąjungoje, jisai pardavinėjo daug naftos ir daug pagalais dujų, ir iš tikrųjų buvo daug pinigų. Buvo daug sumokama mokesčių, aišku, daug buvo neprimokėta iš visų gausių Gazprom ir taip toliau, daug mokesčių, reiškia, tikrai ekonomika Rusijoje buvo nebloga. Ir žmonės tuo įtikėjo, galvojo, okay, iš tikrųjų, mes nesikišam tipo į politiką,
ten kažkoks jaunas atėjo, Putinas, jisai ten užsijėmė savais reikalais ir žiūrėk, iš tikrųjų neblogai, ir miestai atstatomi, blemba, ir karo nėra, ir karas su Čečenija pasibaigė, ir tada dar nebuvo Gruzijos 8 metais, dar nebuvo Ukrainos, tai yra Krymo 14 metais ir taip turiu, iš tikrųjų neblogai. Bet viskas taip įsišaknyjo ir korupcija taip suvalgė tą šalį, kad kada jau atsitokėjo opozicija, Rusijoje ir visi verslininkai ir paprasti žmonės, kur pasakė, pala, brulau, kur tu mūsų vedi, mes nenorim, visų pirma, mes nenorim nei to Krymo 14 metais, mes nenorim nei 22 metais iš vis tos Ukrainos, buvo jau pernelyg vėlų. Buvo jau pernelyg vėlų. Tai tokia mini priešistorė. Tai klausiausi aš to reiškias podcastu Tucker Carlson su Dave Smith, komikas, kuris į politiką smarkiai įlindo. Beje, labai protingas žmogus, labai apsiskaitęs, kontekstą supranta puikiai. Ir Tucker Carlson tenais vienu metu sako tokią frazę, sako, žmonės skirtumi pagal klases, kas yra nėra blogai tam tikrais atvejais, pavyzdžiui, verslininkai arba milijardieriai, tai atskira klasė. Ir mums sunku pasakyti, kad tipo, ne, jie tokie pat žmonės, kaip ir, nu, jie kaip ir tokie pat žmonės, kaip ir mes. Jie turi ten tas pačias dvi kojas, dvi rankas ir galvą ant pečių, bet jie, žinokit, varto milijonus, milijardus, kai kada netgi dešimtis, o galbūt netgi šimtus milijardų. Tai patikėkit, pas juos problemos kitokios, jie problemas sprendžia kitaip ir pas juos gyvenimas visiškai kitoks negu mūsų. Taip kad klasifikacija savotiška yra, egzistuoja ir jinai niekur nepradings. Be abejo, tai ne tokia klasifikacija kaip Indijoje, kur yra kastos, beje, pasiskaitykit, bičiuli, kas nežinot apie Indiją, man labai keista, kai žmonės nuvažiuoja į Indiją tam, kad ten apsišviest. Tai yra tokia nustabi šalis, tenais yra tiek daug gūrų, ten tai pasakoja, tie gūrų neretai pasitaiko ir taip, kad tie gūrų pasakoja apie nušvietimą, kaip ten reikia susilaikyti, nu, laikytis celibato ir valgyti vien tik tai daržovės vaisius ir taip toliau, iš tikrųjų ten ryja ir mėsą, ir su moterį miega seksualiai, ištvirkauja įvairiais būdus ir taip toliau, taip kad ten, žinokit, tie visi guru yra figūrų. Vienintelis guru, kuris buvo, yra ir visada bus, vienintelis guru, tikras, yra Jėzus Kristus. Šitą prisiminkit. Tai klasifikacija yra. Ir Tucker Carlson sako, nu, turtingų žmonių visada buvo laukiama daugiau. Ir aš susimasčiau. Ir jis sako, jeigu tu esi turtingas, reiškia, tavo pareigos visuomeniai yra irgi kitokios. Taip, tu sumoki daugiau procentų, daugiau mokesčių. Netgi jeigu pas mus yra neprogresyvūs mokesčiai, kaip toj pačioj Švedijoje arba Norvegijoje, kur yra socializmas visiškas, kuo daugiau uždirbi, kuo daugiau sumoki pagalais. Tai kokia prasme man tada stengtis ir daryti iš savo verslo imperiją, gerąją prasme, ir uždirbti milijardus, nes aš tada mokėsiu dar daugiau. Tai aišku, tada nėra man prasmės naktinį miegot, vėržį savo įsivaryt, bandyti konkuruoti ir kad mane vos nenužudytų. Jeigu man pavyks uždirbti milijardus, tai nuo manęs dar vyriausybė nuskaičiuos didesnį procentaliai dalį mokesčių ir tuos mokesčius paims ir atiduos kam? Nelegaliems emigrantams, kad jie tvirkintų mano šalies moteris, kas yra buvo įrodyta ne kartą toj pačioj Švedijoje, Norvegijoje arba Vokietijoje. Tai kam tada stengtis, jeigu visa tai atims? Oi, ne, jie sako, netims, susimokėti reikės daugiau, nes tai yra socializmas. Nuostabi valdymo forma. Tai vat, tai reiškia, tu uždirbi daugiau pinigų, tu esi savotiškas autoritetas, žmonės tave stebi ir dabar jau tai tikrai visi žino, kas yra Elon Musk ir Jeff Bezos ir Zuckerbergas, Gatesas ir taip toliau. Turiu minį, kad anksčiau ten kažkas ir žinodavo apie tuos milijardierius, apie Warren Buffettą, senos mokyklus ir taip toliau. Bet dabar jie ir patys reiškiasi daug ir jie dalyvauja ir gerose, ir blogose veiklose. Labas, Vilimai. Tai jie visuomenė turi atiduoti daugiau. Finansiškai ir kitais būdais taip pat. Ir iš tikrųjų taip yra. Aš taip susimaščiau ir galvoju. Bet iš tikrųjų. Ir tai vyksta įvairiais lygiais. Populiarus žmogus, jeigu jis yra, pavyzdžiui, aktorius arba dainininkas, ir jį seka milijonai žmonių, arba jisai Lietuvoj. Populiarus yra. Milijonų žmonių negali tave sekti, jeigu esi Lietuvoj. Nes tik tai 2,5, ten 3 milijonai nepilni gyventojų. Bet jeigu Lietuvoje tave seka, pavyzdžiui, 100 tūkstančių žmonių. Bet, pavyzdžiui, mane seka Lietuvoje, Facebook'e 81 tūkstantis žmonių. Ir norit arba nenorit tuo tikėt, bet aš iš tikrųjų jaučiu savotišką svorį ant pečių.
ką aš rašau, ką aš sakau, kokius video darau, kokias idėjas propaguoju, kokias rašau knygas, ką reklamuoju ir ko nereklamuoju. Būtent todėl jūs pas mane, pavyzdžiui, nepamatysite dabar reklamų. Būtent todėl jūs pas mane, žinokit, dabar nepamatysite jokių integracijų su kitais žmonėmis, lektoriais ir taip toliau. Aš per pastaruosius keletą metų, tai maždaug nuo praeitų metų, vasaros labai daug pradėjau apie tai galvoti, mąstyti. Pasidariau kelis podcastus čia su įdomiais žmonėmis ir mano pasaulėžiūra pasikeitė. Jūs nepamatysit jokių reklamų pas mane. Ir pas žmoną nepamatysit. Mes nereklamuojam. Aš jau nekalbu apie tai, kad mes nereklamuojam ten kažkokių tai kazino statymų ir taip toliau. Bičiuli, buvau kelis kartus padaręs tikrai klaidų ir gailiuosi ir paprašiau Dievo atleidimo už tas klaidas. Ir jūsų paprašysiu atleidimo už tai, kad kadaise reklamavau lažybų bendrovę. Podcastų metu lažybų bendrovę reklamavau, integracija būdavo, sakydavau, aš ten, pavyzdžiui, ten McGregoras kaunasi su Mayweather, kaip dabar pamenu, sakiau, kad aš pastatysiu ten už McGregorą arba už Mayweather ir taip toliau, ir sakydavau, kad yra ten toks kodas, užeikite į tokią lažybų bendrovę, ten gausite kažkokį tai bonusą. Man atrodo, buvo 5 arba 7 reklaminės tokios integracijos. Labai gailiuosi dėl to pagalės, nes lažybų bendrovės, tai mano manimo, tai velniai pilni, tai yra pilniausiai velniai. Kodėl? Todėl, kad yra žmonės priklausomi nuo statymų, jie sugadina savo gyvenimus, jie sugadina gyvenimus savo šeimai, savo vaikams, savo žmonai ir neretai būtent vyrai yra priklausomi nuo statymų. Jie užstato pagalais visą savo turtą, kažkas netgi savo mašinas parduoda ir pralošia visus pinigus arba kazino, arba lošimo automatuose, arba lažybų bendrovėse, darant statymus pagalais. Tai gailiuosi dėl to, be abejo, vieną kartą esu pareklamavęs lažybų kaip juos vadinti, lažybų ekspertais, kurie taip pasako, aš žinau, ten laimėjęs tas ir tas, ateik pas mane į grupę, ten, arba iš vis nemokėk man, arba duok man 10, aš to papasakosiu. Buvo tokia integracija. Gailiuosi dėl to. 20 metais kaukės pareklamavau. Taip, gailiuosi ir dėl to. Gailiuosi. Per pastaruosius metus labai daug permąsčiau, žinokit. Ir jūs nepamatysite dabar pas mane reklamą. Ir pas mano nepamatysite reklamą. Ką aš norėčiau pareklamuoti, jie pas mane šitie brendai neateina. Kas ateina, aš nenoriu jų reklamuoti. Kodėl? Nes aš pats nesinaudoju. Aš pats nenaudoju šitų produktų ir aš nenoriu niekam pasakoti. Kodėl aš nedarau jokių integracijų su kitais lektoriais? Kodėl mūsų moterų platformoje yra tik tai 2 lektoriai? Aš ir mano žmona? Todėl, kad nusivyliau žmonėmis. Todėl, kad jų idėjos dabar, jų idėjos prieštarauja mano dabartiniai pasaulėžiūrai. Dabar aš kitaip mastau. Tada dariau taip nuoširdžiai, bet dabar pasikeitė. Ir dabar jūs manęs nepamatysit su kitais lektoriais, arba jūs reklamuojant, arba dar kažką sakant. Tai vat, bičiuliai, aš turint 81 tūkstantį sekėjų Lietuvoje. Kažkas turi 100 000 sekėjų Lietuvoje. Dainininkai, populiarūs laidos vedėjai, ten, pavyzdžiui, radistai, Nainys, arba Mackevičius, jie turi 100 000 sekėjų. Jie neša didelį atsakomybę. Stonkus, moteris, ane? Stonkuvinė, aš nežinau, beje, Stonkuvinė dar, ar pasikeitė pavardę kažkokį, ar ne, ten pat jau Oksana Pikul, Bunkė, aš žinau, kad jos turi didelę auditoriją, ir jos irgi neša atsakomybę prieš savo auditoriją. Pasauliniu mastu dainininkai, aktoriai, jie neša atsakomybę. Ir kai jie parsiduoda, arba kažkokiai tai vyriausybei, arba kažkokiai tai kompanijai, farmacijos kompanijai, naftos kompanijai, cigarečių kompanijai, alkoholio kompanijai. Ir ypatingai, kai jie tai daro, einant prieš save, patys tai to nedaro. Šita bendrovė yra faina, pats tai nedarau. Lažybų bendrovė, pats tai nestatau, kodėl? Nes žinau, kad ten niekada nelaimėsi. Bet jūs, bičiuliai, statykit, imkit. Aš tą darau, dariau. Tai to man labai gaila. Labai nemėgstu dviveidžių. Kiekvienas žmogus neša didelę atsakomybę. Arba tu turi didelę auditoriją, tavo atsakomybė irgi yra didelė, nes tu įtakoji žmonės pagalais. Arba tu turi daug pinigų, Lietuvoje, pavyzdžiui, kas turi daug pinigų? Antanas Guoga, jisai yra nuomonės formuotojas. Kas dar turi daug pinigų ir turi sekamumą? Ilja Laurs turi daug pinigų, turi didelį sekamumą, jisai yra autoritetas žmonėms, žmogui. Jisai neša atsakomybę. Aš jau nekalbu apie politikus. Politikai neša didžiulį atsakomybę. Juos išrenka žmonės. Taip, jie nereklamuoja kažkokių tai ten statymų ir taip toliau, bet jie kitaip tai daro, jie išreiškia savo nuomonę. Bet ar jie išreiškia savo nuomonę, automobilis pravažiavo kažkoks galingas, bet ar jie išreiškia savo nuomonę, ar jie parduoda savo nuomonę? Labai nemėgstu dviveidžio.
Ir aš manau, kad jeigu pasaulyje būtų mažiau hipokritiškumo, jeigu žmonės daugiau kalbėtų, ką iš tikrųjų mano, manau, kad pasaulis būtų tyresnis. Mano tokia nuomonė. Ką galvojate jūs apie tai? Aš žinau, kad mano nuomonė dabar šitą gali pasikeisti. Nes prieš 2 metus sakiau vieną, prieš 5 metus sakiau dar kitą, prieš 10 metų sakiau dar kitą. Beje, 2014 metais pradėjau savo karjerą socialinio tinkluose. Bet kiekvieną kartą aš jums noriu pasakyti, kad aš darau viską nuoširdžiai. O tai, jeigu prieš ten 2, 3, 4, 5 ir daugiau ir 7 metus dariau mokymus su tam tikrais lektoriais, aš iš tikrųjų galvoju, kad jie yra geri lektoriai toj sferoj. Po to gyvenimas parodė, kad mūsų keliai ir mūsų pasaulėžiūra skiriasi. Būtent dėl to dabar tu nedarau. Blogiausia yra tada, kai tu jauti, kad kažką darai blogai, bet vis vien darai. O tai yra blogiausia. Jeigu tu nuoširdžiai tiki, kad šita tabletė yra gera, arba šita bendrovė yra gera, arba šitas gėrimas yra geras, tu nuoširdžiai tuo tiki ir tą reklamuoju. Pretenzijų tau neturiu. Bet jeigu tu giliai širdy žinai, kad tai kenkia žmonėms, pavyzdžiui, kazino, statymui, lažybos, šitos visos bendrovės, tu žinai, kad tai greuna šeimas, bet tu vis vien tai reklamuoji, aš turiu problemų su tuo. Man tai yra hipokritiškumas ir dvivėdiškumas. Šito aš pakęsti tiesiog negaliu. Tai vat nuo ko pradėjom, turbūt ties tuo ir užbaigsim. Pradėjom nuo to, kad mane kaltina, kad nesu nepatriotas, bet nors pats yra aš Boris, kad aš nesu lietuvis, o jisai yra pats užsivadinęs aš Boris, tai pats turbūt yra nelietuvis. Nuo iki Marko Zuckerbergo, kuris dabar švenčia savo 40-metį, sako, kad reikia labai, labai, labai su tą klimato kaitą kovoti ir žmonės riboti, kad jie važinėtų dviračiais ir skraidytų mažiau ir nevalgytų jautinos. Pats turi privatų lėktuvą ir didžiulę jachtą. Jūs žinot, kiek šitą jachtą sudegina degalų? Jūs galvojate, tai yra kaip kreiseris, turiu minėti, ten tūkstančiai žmonių keliauja tą jachtą kažkur, tuo laivu. Ne, ten jisai su savo geriausios draugais, su savo šeima kažkur keliauja, tiesiog patūsint. O kiek sudegina kūro, a? Kiek dioksido išmeta į orą, nepaskaičiuoja? Dviveidis. Visiškas, visiškas dviveidis. Bičiuli, štai toks Zeusonai ir pasakysiu jums taip, jisai buvo planuotas šiek tiek kitaip, bet matau pagal laiko, kad mes jau 40 minučių su jumis kalbamės ir nenoriu liesti tos pagrindinės temos, kurią norėjau su jumis pakalbėti šiandien. Jūs manęs paprašėt pakalbėti apie dabar jau po metų laiko, toks pirmas, sakykime, įspūdis, po metų laiko gyvenant JAV, pliusai ir minusai, tai apie tai turbūt pakalbėsim sekantį Zeusonai ir bičiuliai, nepamirškit uždėti laiko, pasidalinti šito video su draugais, prenumeruoti kanalą, jeigu to dar nepadarėt, ir būtinai parašykite komentarą. Į kiekvieną komentarą atsakau, stengiuosi atsakyti į kiekvieną komentarą, man grįžtamasis ryšys labai patinka, man patinka, kur mes judam pagal skaičius, žinokit, jeigu jau renkam 1000 peržiūrų, 2000, 3, paskutinis iš visų rinko 6000 peržiūrų, mane tas skatina kurti, daryti, montuoti įdomiau, daugiau daryti, tyrimus, sakykime, mane research daryti prieš patį podcastą, prieš patį video, kad su jumis pasidalinti ir informaciją, ir faktais, ir įrodymais. Man tas patinka, su jumis buvo Vadimas Zizas, nepraraskite sveikatos ir sveiko proto, Zeusonai ir just keep going. Susimatysim netrukus. Iki.